UEFA čempionų lygos kovos grįžta į Panevėžį. Lietuvos čempionai ekrano futbolininkai antradienį namuose žais atsakomasias antrojo kvalifikacinio etapo rungtynes su pajėgiausia Maltos komanda Valeta. Panevėžiečiai į aikštę žengs būdami dvikovos favoritai. Pirmose rungtynėse Maltoje jie šventė pergalę 3-2. Buvo daug gerų momentų, apartų, aišku, ir įvarčių įmušėm, ir šiaip žaidimo pati kokybė peržiūrėjom, dar peržiūrėjau, analizavau, vis tik tai daugiau teigiamų tų momentų. Vienas dalykas, kad kas liečia iš tokios negatyvios pusės galbūt, nesusitvarkėm su 29 numeriu, su Mifsudu. Tai naujas žaidėjas, kurio mes nebuvom matę, nei video, niekur, tai taip, kad nebuvom reikiamai pasiruošę. Nors ekranas priešo teritorijoje šventė pergalę ir pelnė 3 įvarčius, panevėžiečiai perspėja, kad namuose išsaugoti įgytą pranašumą nebus lengva. Mušti įvarčius ir žūtbūt siekti pergalės reikės Valetai, tačiau ekrano žaidėjai tvirtina, kad užsidaryti gynyboje neketina ir ruošiasi patys sudėlioti visus taškus. Varžybos bus sunkios, tas atrodo, kad rezultato išlaikymas yra lengvas dalykas. Bet mes nesiruošim tik laikyti rezultatą, reikia įmušti vieną įvartį ir palengvinti savo visas varžybas, visą žaidimą. Aišku, gal kažkiek tie 3 įvarčiai pergalė, bet jinai nėra tokia užtikrinta, kad galėtume jaustis ramiai ir ruošimės atsakingai. Ir manau, nebus taip lengva, kaip kažkam gali pasirodyti. Tikimės, kad namuose sužaisim taip, kad jie net negalvotų apie kitą etapą ir eisim toliau. Ir nemanau, kad jie yra ant tiek stiprus, kad už mus ten daleiskim ir kad jie kažką galėtų čia Panevėžyje. Jeigu ekranas įveiks Valetos barjerą, panevėžiečių trečiajame kvalifikaciniame etape lauks Baltarusijos čempionai Borisovo Bate arba stipriausias Šiaurės Airijos klubas Linfield. Lietuvos čempionai burtus vertina palankiai. Nepasakysiu, kad iš stipriausių papuolė komandų šita pora. Bet Bate jau žaidė kiek prieš 2 metų žaidė grupinėse turnyruose čempionų lygos. Taip kad priešininko negali pasakyti, kad silpnas ar stiprus, su kuriuo galim kovoti, taip galima pasakyti. Tikėkimės, atrodo, kad toj poroje stipresnis Bate yra. Taip kad galvojam, kad jeigu ir mes laimim ir jie laimim, tai susitiksim su Bate ir apylygės varžybos turėtų būti, apylygus priešininkai. Panevėžio ekrano ir Valetos dvikovą antradienį galėsite stebėti per Lietuvos ryto televiziją. Tiesioginės transliacijos iš Panevėžio Aukštaitijos stadiono pradžia 19 valandą. Reporteris Donatas Grybauskas, Panevėžys.